siuntinukas nuo žiūrovų. Na ir pažiūrėkime, ką mes čia turime. Kas čia? Disko lempa gal dar kokia? Disko, čia mašininė, žiūrėkit, čia USB. A, tai čia Universal Pictures pristavlėjų. Yra disko lempa. Nors iš tikrųjų dar tikrai nežinau, bet labai panašu į disko lempą, labai puikus upgrade'as. Čia šiaip jau kalėdoms būtų labai faina ten supranti šventinį nuotaiką, tik tai užsikuria iškart mašinoje kartu su varikliu. Toliau, o, kas čia? Tiksliau net nežinau, čia, ar čia O ar ne. Čia yra high speed, jisai labai greitas, labai gerai. Raudonas plus 25 kW. O dabar pažiūrim, kas čia yra viduje. Kažkoks labai, atrodo, expensive dalykas, nes labai dėžutė graži. Ir atidarę mes randame viduje. Ausinės. Toks labai įdomus laidukas. Na, bet čia žodžiu, nežinau, ką daugiau ir pasakyti. Ausinės. Kągi dar mes turime čia? Turime 3M3 čia. A, šitas daiktas man kažkur matytas. Netgi tiesą sakant, aš pats tokį turėjau. Žiūrėkit, pat parodysiu fokusą. Čia tik tai nepilnas komplektas, man atrodo, arba gal ten yra kitur pilnas komplektas. Žodžiu. Pasiėmė šitą linzę ir dabar mes padarysim mega zoomą. Čia gal ne stebuklinga kokybė tokia biškį, nes reikia pafokusuoti ten tą ratuką pasukinėti. Na ir štai dabar šiek tiek geriau, bet čia kažkaip nenori stebuklingai fokusuotis. Esmėtume, kad čia yra zoomas, optical zoomas toksai, teleskopas dar taip ten vadinamas. Kažkada atsimenu, labai senai buvau tokį nusipirkęs. Tai buvo labai įdomus dalykas. Baisiai. Dar turime bateriją. Bateriją tokią pačią kaip aš čia prisikrovęs, už tai kad ant šitų prožikų labai gerai jos eina. Tiksliau sakant, čia labai geri šitie prožikai, daikčiukai, tokie man jie labai patinka, jie tokie nedideli ir labai gerai plieskia. Tai nežinau kaip čia nuskaitė mano mintis žmogus, bet labai ačiū, dar pasidėsim į kolekciją, nors ir aišku, čia aš jų daug prisipirkęs, čia pusė jų negyvų yra, nežinau kodėl jau čia guli, bet turėsim vieną naują gyvą. Tada čia turim kažkokį nelengvą daiktą, su izolkiu užklijuotą, kaip viską priklauso, supranti. Ir čia turim tai, telefonas, telefonas, kaip matau, visiškai naujas. Okei, gerai, akceptiname šitą. One touch, Alcatel, one touch. Supranti, o, lempikė yra 3,5 jungtis. Viską supranti, apžvalgą galėsim padaryti šito telefonu. Tada mes turime komplektacijoje pakrovėją ir USB data brūkšnelis charging cable. Taigi nežinau, kaip čia tokia mintis šovė padovanoti telefoną seną gerą, taip sakant, bet net nežinau, ką aš galiu pasakyti. Aš galiu pasakyti tik tais labai ačiū už šitas visas gėrybes. Jau pamažu pradeda jų kauptis ir pamažu su kai kuriuom nežinau, ką daryti, bet visada smagu yra staigmena. Junkime ir paklausysime šitos muzikėlės. Na ir manau, šio video pabaigai mes įjungsim šitą liustrą. Pažiūrėsim, kaip jinai gražiai plieskia. Aš netgi ją noriu išardyti, supranti, nes aš toksai biškį prie technikų žmogus, toksai prie mechanikus, man labai įdomu, kaip ten viskas veikia. Net nežinau, kaip ten atrodo dar, bet tuo mes ir pažiūrėsim, kaip čia atrodo šitas bumbulas. Veiksime.